Tęsdami temą apie tuos, kurie nebijo mąstyti giliau, mes kviečiame jūs susipažinti su Jolita ir Tomu Viluckais. Jolita – gražuolė moteris, socialinių mokslų daktarė. Tomas – rašytojas, vertėjas, internetinių portalų bendradarbis. Ko gero, skaitydami jo straipsnius apie tikėjimą, politiką, ekonomiką, nedaug kas įtarė, kad Tomas visą gyvenimą prikaustytas prie vežimėlio. O tam, kad parašytų vieną straipsnį, jam reikia visos dienos pastangų arba didelės žmonos pagalbos. Niekas, tikrai nei vienas mėgstantis pasėdėti prie interneto, paskaitinėti elektroninę žiniasklaidą ar parašinėti komentarus, negali įsivaizduoti, kiek jėgų ir noro reikia turėti žmogui, kurio kūnas atsisako paklusti valiai. Tomas nuo vaikystės serga reta liga – raumenų atrofija. Vežimėlis daug metų vyrui buvo dievo nebuvimo simboliu. Ir nors pasiekęs 20-metį Tomas įtikėjo, vežimėlis liko, pasikeitė tik žiūros kampas ir gyvenimo būdas. Iš gyvenimo neigimo į pozityvą, tikėjimą ateitimi. Jei trumpai, tai būtent taip Tomas Viluckas tapo gerbiamu žiniasklaidos bendradarbiu, vertėju ir rašytoju. Tai nėra labai lengvas užsiėmimas. Straipsnis per dieną tai yra gerai. Bet gal esminis dalykas čia vis tiek yra ne tai, kad kiek, o esminis dalykas, kad man pirmiausia yra noras kokybės, kad tas tekstas, kurį išduodi visuomenėje ir žmonėms, jų teismui, jų kažkokiam tai ieškojimam, mąstymam, kad jisai būtų kokybiškai, kad jisai būtų provokuojantis, kad jisai išauktų kai kurie diskusijai, kad jisai išauktų, paprasčiausiai būtų tokios kvietimas mąstyti, o ne apsiriboti tik tai plaukimų paviršių. Tai aš sakyčiau, aš labiausiai orientuojuosi į tai. Ne tik sau, bet ir aplinkiniams Tomas Viluckas įrodė, kad žmogus vežimėlyje gali būti ir yra pilnavertis visuomenės narys, mokantis ir norintis naudotis civilizacijos pasiekimais, bet to siekintis visomis savo išgalėmis prisidėti prie kiek tobulesnio pasaulio kūrimo. Gal dėl šio didelio noro Tomo Vilucko gyvenime įvyko ir daugiau pasikeitimų, apie kuriuos vyras prisipažįsta net jaunystėje neleisdavę savo pasvajoti. Mylima ir mylinti nuostabi moteris, puošia ir skaidrina dienas jau 10 metų. Mes susipažinome Palangos bažnyčioje, bet tai buvo pažintis. O paskui viskas jau prasidėjo vystymasis toks ilgas kelias. Kaip žmogus, jisai pirmiausia patraukė, kad jisai turėjo tokį labai aukštą savivertę ir orumą didelį, savo orumą, savo žmogišką orumą. Ir iš tikrųjų mane tai, galim sakyti, sužavėjo. Ir tam tikras toksai labai širdies skaidrumas ir tyrumas ir mokėjimas įsiklausyti. Vartant Jolitos ir Tomo fotografijas, senas ir visiškai naujas iš paskutinės kelionės į Austriją, rodos, kad šie žmonės, būdami skirtingi, tuo pačiu yra kažkuo labai panašūs. Pasikeitimo procesas matyt vyko po truputį, nuo pirmojo Tomo padaryto žingsnio, kuris pakeitė jų gyvenimus. Žingsnis buvo iš Tomo pusės, kas be ko. Čia klasikinis variantas buvo. Jisai vieną vakarą pasakė, kad jisai norėtų mane vesti. Gal po 3 draugystės metų. Na, mane tai šiek tiek išgazdino. Visuomet tai yra iššūkis. Kiekvienam žmogui tai yra iššūkis ir sukrėtimas. Meilė yra atsivertimas, nes tu turi išeiti už savo, reiškia, egoizmo ribų. Visada. Už savo įsivaizdavimą, už savo suvokimo ir priminti kitą žmogų į savo pasaulį. Susprendžiau, kai mano artima aplinka buvo prieš ir man reikėjo daryti tokį sprendimą, arba iš tikrųjų likti su Tomu, arba absoliučiai išsiskirti. Aš taip pagalvojau, va dabar imčiau ir padaryčiau tą sprendimą išsiskirti ir kurti naują gyvenimą. Ir man tai pasidarė blogą, egzistenciškai blogą. Ir pagalvojau, kad tai nebus tas žingsnis, aš nebūsiu laiminga, jeigu aš padarysiu tą racionalų žingsnį. Ir aš pasitikėjau savo širdim, vidinę giliausią intuiciją,
kad aš su tomu būsiu laiminga, kad reikia daryti tą vat, neloginį, neracionalų žingsnį. Toks Jolitos sprendimas baigėsi vestuvėmis. Beje, tą pačią dieną Palangos bažnyčios varpai džiaugsmingai skambėjo ir broliui Mariui su Gabija. Tomas Viluckas prisimena tas akimirkas ypač gerai. Meilės dovaną reikėjo priimti atsargiai, juk vyras kuo aiškiausiai suprato, kaip visą situaciją mato aplinkiniai. Nelengva buvo ir pačiam atrasti drąsos bei atsakyti į klausimus, kuriuos iš galvos gynė dešimtmečiais. Man reikėjo aiškiai surasti taip pat savo vyriškumą, surasti savo dar kažkokias asmenybės momentus, kodėl, kas, kaip. Tų klausimų man buvo iki kaklo ir kovų. Ir reikėjo išlaikyti tą tam tikrą subtilumą. Tiesiog žinau, kad mes laužom kartu normas, atrodom keistai. Bet dzin. Mes gyvenam savo gyvenimą, mes esame laimingi, mums yra gera kartu. Už akių kartais taip jaučiu, kad galvoja, kad čia man labai sunku, kad aš čia neva aukoju savo gyvenimą, bet tikrai taip nėra. Prabėgo jau 7 metai nuo tos vasaros, kai Jolita ir Tomas tapo sutuoktiniais ir, kaip sakoma, per tuos metus buvo įvairiausių akimirkų. Tačiau iki šiol nebuvo momento ar situacijos, dėl kurios būtų iškilęs pavojus jų jausmams. Tomo mokėjimas įsiklausyti ir ginčą pakreipti kompromisų keliu neleidžia nueiti per toli. O ir priežasčių tam beveik nebūna. Be to, moterį ir vyrą jungia žmogiška aistra. Tik ir iš naujo atrasti tą savo sutuoktinį. Meilė jam, aistra, nes žmonės dažnai galvoja, kad jeigu sėdintis vežimėlį, tai neturi lytinio gyvenimo. Tai čia yra tik tai tų žmonių problema, kuriems ar ne, paprasčiausiai yra nukirsti slanksteliai, kada kur sutrikdo būtent tą dubens funkciją tų organų, tai va čia. O dauguma neįgalių žmonių sėdinčių vežimėlį, iš tikrųjų, jie yra pajėgus lytiškai. Juokiamės kalbėdami apie galimą smurtą šeimoje. Jolita sako, kad fizinis smurtas grėstų tik iš jos pusės, o Tomas patikina, kad galėtų nemažiau efektyviai smurtauti psichologiškai. Tačiau taip nėra. Ir net kitų vyrų žvilgčiojimas į Jolitą Tomo neišmuša iš vėžių. Didžiuojuosi, kad šalia manęs yra graži, puikia moteris. O kodėl aš turiu dėl to, kaip sakant, griauštis, man to nustabiau. Tu jos nekontroliuoji? Ne, neturiu jokio tokio noro ir manau, kad, aš taip pasakysiu paprastai, jokia kontrolė, jeigu būtų kritinė situacija, jokia kontrolė nieko neišgelbės. Tai iš laisvėje tu gali vis apsispręsti tą žmogų mylėti. Nes būtent, kai Tomas man duoda laisvą, tai tada aš irgi laisvai vėl apsispręsdama atsigrįžiu į jį. Taip kalba Jolita ir Tomas apie tikruosius meilės ir realaus gyvenimo išbandymus. Netrukus po reklamos sužinosite indėniško žodžio aini reikšmę ir dalinsimės tuo, be ko anot Tomo Vilucko neįmanoma jokia bendrystė, draugystė ar meilė. Jolita ir Tomas Viluckai susipažino tradicinėje tikinčiųjų vietoje – bažnyčio šventoriuje. Pamažu draugystė peraugo į gilesnius jausmus. Tačiau, kai pora pradėjo kalbėti apie vestuves, draugai Jolita tuo met jauną, labai gabę studentę pradėjo karštai atkalbinėti. Šiandien moteris sako, kad tada sprendimą priėmė ne tik širdimi, bet ir racionaliu protu. Ir pora švenčia jau 10-ąjį pažinties bei 7-ąjį gyvenimo santokoje jubiliejų. Bendraujant su Viluckų pora niekaip negali nuspręsti, kurisgi iš jų yra ta stiprioji pusė – kaklas sukinėjantis galvą.
Tomas jau beveik 20 metų yra tapęs savotišku mokytoju ir klausytoju, kuriam išsipasakoti į nedidelę šeimos erdvę atvažiuoja draugai ir visiškai nepažįstami žmonės. Jis ne tik dirba namuose, bet ir skaito viešas paskaitas dvasinėmis teologinėmis temomis. Jo pasiklausyti, pabendrauti renkasi daugybė žmonių. Tuo tarpu Jolita neseniai apsigynė daktaro laipsnį ir Klaipėdos universitete toliau dėsto sociologiją. Man Tomo psichologiškai paremti visiškai nereikia. Tomas mane remia psichologiškai. Galim sakyti, labai įdomu, aš taip mąsčiau apie tą mūsų santykį, kad tarp mūsų yra tas, kaip senovės indėnų kalboje yra toks žodis ainiai, tai yra abipusės davimo ir remimo ryšys. Tai iš tos pusės Tomas mane labai stipriai neša morališkai, psichologiškai, emociškai, su kuo gali vyras nešti, ne fizinė prasme, moterį, ar ne. Tai aš, mano meilė yra labai praktiška Tomui, tai yra vat, fiziniai patarnavimai, ar ne. Jį pakelti ryte, aprengti, nuprausti, pavalgydinti, suteikti kažkokias galimybes jam jaustis laisvai, pagaliau keliauti kartu, ar ne, kaip aš sakau, įsimetu Tomą į mašiną ir važiuojam kur nors, tai va, į kiną, į koncertą ar dar kur nors. Tai va, tokie dalykai, tai sakau, tas abipusis, jis mane neša, aš irgi tam tikrą prasme jį nešu, nes jam suteikiu galimybę turėti kojas rankas. Jei šito nėra, tai žinoma, tie žmonės anksčiau ir vėliau išeis skirtingais keliais. Jeigu nebus dėmesio vienas kitam, vienas kito poreikiam, vienas kito matymu, sakytume, jautrus įsiklausimą vienas kito. Tai čia aš sakyčiau pagrindinis momentas. O kiti dalykai, tai nu, mes žinome daugiau porų, kur vienas gali būti intelektualus, kitas labai paprastas žmogus. Vienas gali būti, sakytume, su dideliais meniniais sugebėjimais, kitas gali būti labai materialistiniais polinkiais. Ir tai bus normalu, nes tai yra toks tabikas papildomumas. Kitas dalykas, sakau, kad žmonės turi klausytis vienas kitą ir save apmastyti. Be šito jokia bendrystė ir draugystė išėjimai. Nepaisant to, kad Jolita ir Tomas yra dėkingi ligai, kuri leido jiems susitikti, vežimėlis iki šiol riboja poros laisvę. Kiek Lietuvoje kalbėta apie žmonių su negalia poreikius, realybėje situacija keičiasi lietai, o senas problemas keičia naujos. Jei pastatyti automobilį nebėra sunku, į kitas pramogas patekti vis dar nelengva. Draugystė su Tomu mane įnešė į tą jų tikrovę, jų realybę, aš tiesiog jų akimis galiu patirti, ką reiškia prieš matyti, ar ne, laiptus. Nori, ekspromptu nieko negali daryti iš principo. Tai turi labai gerai apmastyti savo veiksmus, planuoti, ar ne. Elementarus dalykas noras į kavinę. Tu turi iš karto praskaičiuoti savo mintys atminti, į kurią kavinę aš galėčiau patekti. Arba jeigu nori į renginį, aha, iš karto galvoji, o kaip dabar į tą renginį patekti? Nematom. Galbūt tai yra sunkiausia, kad neįgalų žmogus, jis iš vis toks egzistuoja. Va čia ir su tuo tenka susidurti elementariai, kai netgi būna renginiai ir pačiam man tenka susidurti, bilieto į neįgaliųjų vietas nėra tose renginiuose. Vietos įrengtos, o bilieto nėra pardavime. Tai tada visai nieko nebesupranti. Šia prasme, ta socialinė tikrovė daug jėgų, fizinių jėgų reikalaujant iš tikrųjų yra. Ir psichologinių. Ir pirmiausia, nes psichologiškai gali labai greitai užsinorėti neiti iš namų. Nu, tas yra dalykas. Arba eiti labai retai. Baigdami viešnagę pas Jolitą ir Tomą sutarėme, kad pasakodami apie jų gyvenimą, o ypač Tomo gyvenimo stebuklus, nesakysime, kad juos atnešė tikėjimas, bažnyčia ar krikščionybė. Nes iš esmės šie dvasios stulpai nesuteikia jokių garantijų ir nėra joks gyvenimo draudimas savaime. Anot Tomo, jų šeimoje gerbiamas gilus santykis su Dievu, iš kurio nėra reikalaujama jokių stebuklų ar didelių malonių. Pasak Tomo, rojaus žemėje nesukursi, net jei to ir labai norėtum. Štai tokia istorija.
Yragi pasaulyje laimingų žmonių. Ir kasgi sakė, kad visi negalime taip pat jaustis. Tai reikia atkreipti dėmesį, kad šios šeimos pamatai sukurti ne tik ant meilės, bet ir ant visiško pasitikėjimo bei laisvės suteikimo savo partneriui.